Gerbėsiu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame susimelsis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks penktadienį kovo 19 dieną, šventoje dabar mergelės Marijos kaip sužadėtinio dienoje. Viešpatie atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Švęsdami Švento Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokime, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Ateikime ją pagarbinti ir pulkime knipti, klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jis įgano, kaimenė, kurią jis įveda. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Per 40 metų atgrasi toji kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurie širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl išrūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžia dabar stados ir per amžius amen. Švęsdami Šventojo Jozapo iškilmę, šlovinkime viešpatį Kristų. Juozapai, dangaus puošmena ir mūsų tu gyva viltie. Tu pasaulio ramsti, giedam tau linksmi, palankiai priimki giesmę mūsiškę. Rinkosi tave nekaltas mergelės, vyrus skyrė tau būti, žodė tėvų, išganytoje, pats kurie skyrė tavai globai. Atpirkėja tu, pranašu žadėta, su džiaugsmu regi, brakartėliai gulint, pirmas jį gali ir pagarbint, šventas motinos draugė. Štai karalius, pats ir pasaulio viešpats, priverčias drebėt pragarų galybės, Dievo danguje valdantis tau leidžia būti jo globėju. Tėvūnie šlovė amžinai trejybei, suteikė jį tau tokią didžią garbę. Lai suteiks ir mums dėl tavo dorybių dangišką laimę. Amen. Piemenys nusiskubino ir rado Mariją, Juozapą ir kūdikį paguldytą ėdžiuose. Piemenys nusiskubino ir rado Mariją, Juozapą bei kūdikį paguldytus ėdžiuose. Dieve, tu esi mano Dievas, tavęs aš ieškau. Ilgisi tavęs mano gyvastis, trokšti tavęs mano kūnas, kaip sausa pavargus ir perdžiuvų žemė. Leisk šventovėje tavimi man gerėtis, leisk regėti tavo galybę ir garbę. Tavo ištikimoji meilė užgyvasi man brangesnė, mano lūpos kelbė, tavo šlovę. Šlovinsiu tave, kol gyvensiu, tiesiu rankas į tave, šauksiusi tavo jo vardo. Sotus aš būsiu lyg po turtingų vaišių, šlovinimo giesimės, džiaugsmingai giedosiu. Atsimenu tave, gulėdamas guolį, mastau per kiaurą naktį. Kad tu mano pagalba, tavo sparnų pavėsi, kryžtau jau iš džiaugsmo. Iš tavęs aš glaudžiu, prie tavęs aš glaudžiuosi, tavo dešinė mane palaiko. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Piemenys nusiskubino ir rado Mariją, Juozapą ir kūdikį paguldytą ėdžiuose. Juozapas ir Marija, Jėzaus motina, stebėjosi tuo, kas buvo apie jį sakoma, o Simeonas juos palaimino. Juozapas ir Marija, Jėzaus motina, stebėjosi tuo, kas buvo apie jį sakoma, o Simeonas juos palaimino. Šlovinkite viešpatį, visi viešpatės sukurtieji,
Garbinkite ir džiaugsinkite jį per amžius. Šlovinkite viešpatį dangų, šlovinkite viešpatį viešpatis angelai. Šlovinkite viešpatį visokie vandenys, esantys viršum dangaus skliauto. Šlovinkite viešpatį visos galybės. Šlovinkite viešpatį saulė ir mėnulį. Šlovinkite viešpatį dangaus žvaigždynai. Šlovinkite viešpatį rasos ir lietus. Šlovinkite viešpatį visokie vėjai. Šlovinkite viešpatį ugnį ir kaitrą. Šlovinkite viešpatį speigai ir karščiai. Šlovinkite viešpatį rasos ir pūgos. Šlovinkite viešpatį vėsumą ir šalnos. Šlovinkite viešpatį ledai ir sniegynai. Šlovinkite viešpatį naktis ir dienos. Šlovinkite viešpatį šviesą ir tamsybės. Šlovinkite viešpatį žaibai ir debesys. Te šlovina viešpatį žemę, te gėda jam gyrių ir te aukština jį didžiai per amžius. Šlovinkite viešpatį kalnai ir kalvos. Šlovinkite viešpatį želmenis, augantys dirvoj. Šlovinkite viešpatį vandens šaltiniai, šlovinkite viešpatį jūros ir upės. Šlovinkite viešpatį banginiai ir visa, kas jūroje plauko. Šlovinkite viešpatį padangių paukščiai. Šlovinkite viešpatį žvėrės visi ir galvijai. Šlovinkite viešpatį vaikai žmonijos. Šlovinkite viešpatį Izraelį. Garbink ir didžiai aukštink jį per amžius. Šlovinkite viešpatį viešpaties kunigai. Šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatį teisiųjų dvasios ir sielos. Šlovinkite viešpatį ištikimieji ir nuolankiai širdžiai. Šlovinkite viešpatį Hananijau, Azarijau ir Mišaelį. Garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkime Tėvą Sūnų ir Šventąją Dvasią. Garbinkime ir didžiai aukštinkime jį per amžius. Šlovinamas esi dangaus aukštybei, aukštinamas ir garbinamas per amžius. Juozapas, Marija, Jėzus motina, stebėjosi tuo, kas buvo apie jį sakoma, o Simeonas juos palaimino. Atsikėlęs nakčia, Juozapas pasiėmė kūdikį ir motiną, pasitraukė į Egiptą ir prabuvo ten iki Erodo mirties. Atsikėlęs nakčia, Juozapas pasiėmė kūdikį ir jo motiną. Marija pasitraukė į Egiptą, prabuvo ten iki Erodo mirties. Gėdokite viešpačiui naują giesmę, šlovinimo giesmę, susibūrė jo šventieji. Tesidžiaugia Izraelis savo kūrėjų, sūnus Ziono savojų karalium. Te šlovina jo vardą šventiškai šokiais, te skambina lyra, te būgnėja būgneliais, te gėda jam šlovinimo giesmę. Savo tautą juk džiaugiasi viešpats, kukliuosius pergalę puošia. Te džiugauja ištikimieji garbę pasiekia. Iš džiaugsmo te gėda visą naktį. Džiaugsmingai lūpose šlovina Dievą, o rankoje dviešmenį kalaviją te laiko. Kad tautų nedorėliam atmokėtų ir gentims teismą surengtų. Jų karalių sukausidami pančiais ir jų didžiūnų grandinėm. Vykdydami teismo sprendimą, tai garbė Dievo tautai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Atsikėlęs nakčia, Juozapas pasiėmė kūdikį ir motiną, pasitraukė į Egiptą ir prabuvo ten iki Erodo mirties. Viešpatie Dieve, tu esi Dievas, tavo žodžiai yra tiesa ir tu davėjai savo tarnui šį malonų pažadą. Užtat dabar būk malonus, palaimintamas savo tarno namus, kad jie liktų tvirti, amžinai tavo akivaizdoje. Nes tu, viešpatie Dieve, tai pažadėjai, te būna tavo tarno namai palaiminti amžinai, tavo palaiminimu. Karalius jį paskyrė savo namų viešpačiu. Karalius jį paskyrė savo namų viešpačiu. Ir visų savo turtų valdytojų. Savo namų viešpačiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Karalius jį paskyrė savo namų viešpačiu. Juozapas apsigyveno Nazareto mieste, kad išsipildytų pranašų žodžiai apie Kristų. Jį vadins Nazariečių. Juozapas apsigyveno Nazareto mieste, kad išsipildytų pranašų žodžiai apie Kristų. Jis vadins Nazariečių. Jį vadins Nazariečių. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis.
jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandrą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojų pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jiem kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodimo atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad šviesų tūnačių tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnis pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Juozapas apsigyveno Nazareto mieste, kad išsipildytų pranašų žodžiai apie Kristų. Jį vadins Nazariečių. Nuolankiai melskime Dievą, kuris nuteisina žmonės, sakydami, savo teisumu gaivinkimus viešpatie. Savo teisumu gaivinkimus viešpatie. Viešpatie Dieve, tu mūsų tėvus pašaukė eiti tikėjimo keliu tyra širdimi. Duok mums, sekantiems jų pėdomis, būti tobulėms, kaip liepi. Savo teisumu gaivinkimus viešpatie. Tu išsirinkai teisų į vyrą Juozapą, kad augintų tavo sūnų vaikystėje ir jaunystėje. Padėk mums tarnauti Kristui, tarnaujant savo broliams. Savo teisumo gaivinkimus viešpatie. Tu davė žmonėms žemę, kad ją pripildytų ir valdytų. Mokyk mūsų šiame pasaulyje stropiai darbuotis ir visada siekti tavo garbės. Savo teisumo gaivinkimus viešpatie. Visų tėvė, atmink savo rankų kūrinius ir visiems dorai besidarbuojantiems sudėk deramas gyvenimo sąlygas. Savo teisumu gaivinkimus viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Savo teisumu gaivinkimus viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Visagali Dieve, tu švento Juozapo ištikamai globai patikėjai iš Marijos atpirkimo daigus, tegul jo globojama tavo į bažnyčią visuomet, stropis augo ir vykdo išganimo paslaptys. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuri būdama Dievas su tavimi šventąją dvasę, gyveni viešpatauji per amžius. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinę gyvenimą. Amen. Dėkojams jiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.